Labas rytas, sugalvojau aš padaryti jums video savaitę su manimi. Šiaip aš iš tikrųjų galvojau penktadienį jau, kad filmuosiu pirmadienį. Bet tiesiog taip gavosi, kad žiauriai šiandien nenorėjau filmuoti. Bet taip pagalvoju, vis tiek, jeigu savaitę su manimi, tai vis tiek mažiau filmuosiu biškį. Vieną dieną. Tai jo, kiekvieną dieną tipo aš visos dienos nefilmuosiu. Tai vat, tai žodžiu, dabar į stotelę ir susitiksime mokykloje. Taigi, aš filmuoju savaitę su manim. Duok. Ir žodžiu, per pirmą pamoką atėjo tokie du bernai. Jie baskatus pasidarė. O Dieve, baisu, žinokit. Baisu. Tai jo, dabar biškį dažomės ir eisim į biologiją. Hello! Biologija! Yeah. Happy. Dabar jau po 4 pamokų yra kita jau pertrauka ir žodžiu tokį gerimuką. Jinai tai čia valgys su mišne, čia visokių. Ir tai iš viso nežinau, gal. Žodžiu, šiandien jau antradienis, vakar važiavau skiepytis, tai biškį skauda ranką, bet šiandien nieko. Labai didelis rūkas, nežinau, ar matot čia. Tai tipo jo biškį skėrė. Ne, neskėrė, bet taip gražu, ką žinai. Pirmą pamoką turim matematiką. Šiandien po 3 pamokų perrašinėjau matematiką, nes gau 9, aš žinau, tipo. Bet šiaip man žiauriai blogai sekasi ir aš gau 9, tai aš tiesiog vos neapsiverkiau, aš vis tiek. Aš ten žiauriai mažą klaidą padarau. Tai tipo, ką su 10. Он претендовал назвать мировой столицей легкой промышленности, даже корпус сооружен. Tai žodžiu, einu iš mokyklos ir aš prisiminiau, kadangi mano mamos yra gimtadienis šį sekmadienį ir aš dar jai vis neturiu dovanos. Aš galvoju, kad reiktų kokios sausainių dėžutę, jos mėgstamiausi, nes jau seniai iš tikrųjų, kada pirkomės juos ir tipo jai žiauriai patinka. Tai nupirksiu. Tada galvoju, gal mane tokį filmuką padaryti, sudėtant, kur tiesiog nuotraukos, mūsų prisiminimai, žodžiu. Žodžiu, toks yra dalykas, arba galiu, nežinau, kokie atvirutė. Bet tipo, norėjau kažką kitokio padaryti šiais metais, nes vis tiek jau jubiliejus 40, nors atrodo kaip kokių, nežinau, 35, bet kažką reiktų kitokio padaryti. Gal filmuką, bet aš nežinau, kaip aš spėsiu, nes man kiekvieną dieną atsiskaitimai, man rytoj biologijos atsiskaitimas ir aš šiandien turėsiu ją mokintis ir neturėsiu laiko tenais padaryti to filmuką. Tada ketvirtadienį fiziką rašom, penktadienį mes ten pristatysim, žodžiu, lietuvių. Ten apie knygą kažkas tokio ir dar kitą dalyką mes pristatysim, be žodžių, gal nebent tada ketvirtadienį, bet nežinau. Tai jo, tai sugalvosiu, nežinau, kažkaip dabar einu sūrą nupirkti, nes reikia. Žodžiu, sugalvojau pasišnekėti su jumis apie vieną dalyką. Tipo, aš kai buvau mažytė, mes turėjom šuniuką, tokį vipą, bet paskui tenais tiesiog, negalėjom susitvarkyti, tiesiog žinot. Aš mažytė buvau ir tiesiog, tiek to, bet tiesiog, paskui nebeturėjom. Ir tada praėjo labai daug metų, nežinau kiek tiksliai, bet praėjo tikrai daugokai, kai mes neturėjom jokio gyvūno. Ir tada
Neprisimenu, per kurį mano mamos gimtadienį gavom kačiuką. Bet žodžiu, aš neprisimenu, palaukit, dabar galvoju. Žodžiu, arba buvo man 9 arba 10, neprisimenu tiksliai. Bet sugalvojom, kažkaip aš labai norėjau kačiuko gyvūną kažkokį ir labai mamai zyziau. Ir žodžiu, tiesiog aš tada plovau, prisimenu galvą. Ir mano mama pasakė, kad ar tipo norėčiau kačiuką ir sakau jo. Ir sako, nupirks. Ir tipo aš, negaliu, aš ten šokinėjau iš laimės, eikti savo, aš, žodžiu, negaliu dar vis patikėti. Ir žodžiu, mes susiradom kačiuką ir mes atvažiavom, tenais buvo 2 berniukai ir mes vieną norėjom įsirinkti. Ir jie būtų tokie buvo mėly, aš vos nepasiimu tų 2. Ir mama jų irgi ten vos, bet sako, ne vieną. Tai žodžiu, vieną įsirinkom, įsirezervavom, nes dar kaip ir negalėjo mums duoti, nes kažkoks dar jiems skiepas ar kažkas tokio dar liko. Taigi dėl kažko dar negalėjo. Ir būtų mums davę po mano mamos gimtadienio, jau ten biški vėliau, po kokio mėnesio. Ir tada pradėjom galvoti, kad tipo, bus labai daug plaukų. Ir galvom, gal pliką kačiuką. Pliką, ką aš žinau, tipo, be plaukų. Ir žodžiu, mes suradom vieną kačiuką. Jis vis tiek buvo su plaukais, nebuvo, kad ten plikas. Juodas, biškai aišku, buvo plaukų. Tai kaip ir negali sakyti, kad labai plikas, bet vis tiek. Ir žodžiu, pasiėmėm visą naktį, aš nemiegojau. Aš tiesiog girdėjau, aš bijau, kad man ant galvos užšoks. Aš labai bijau, nežinau kodėl. Ir tipo, nes man keista, praėjo tiek daug metų ir gyvūną tu turi. Čia yra tiesiog keista. Nežinau. Ir žodžiu, žiauriai blogai aš įsimegau. Kiti irgi blogai įsimegoja, nes aš tiesiog ten, žinokit, kaip pamišus ten, nežinau, kas man buvo, man tiesiog, nežinau, kas buvo, žodžiu. Ir taip atsikėliau ryte ir mama sako, žinok, negalim taip turėti, nes, sako, tu bemiegės naktis, sako. Ir turime atiduoti atgal. Ir aš sakiau, mama, ne, prašau, nes žinot, aš tiek metų jos prašiau ir dabar tiesiog paims ir atims iš manęs. Ir žodžiu, ir gavas, kad kitą dieną ar dar kitą kažkurią dieną išvežė tą kačiuką ir, žinai, ten jį laikiau, aš verkiau, prisimenu, kai jį išvežė. Nes, mano svajonė buvo turėti kačiuką. Arba ten, kad ir šuniuką. Ir, žodžiu, žiauriai liūdėjau. Ir aš dabar, aš negaliu, žodžiu, vienas kačiukas atsirado pas tetą, sakysiu, nes vėl turėčiau aš jums vardinti, kas ten tokia. Ir, žodžiu, pas tokią tetą, jie kažkaip išlaisvino kačiuką. Aš nežinau, buvo pasilikęs vienas be mamos, kadangi jie į kaimą labai daug važiuoja, tai ten kaime jį rado. Ir, žodžiu, jis buvo žiauriai mažiukas, žiauriai mielas ir aš norėjau jį pasimti. Aišku, mama neleido. Ir tada aš ten atvažiuodavau, žaisdavau su juo, tada vardą jau jam išrinkau, bet kitą davė vardą jam. Nors sakė, kad mano vardą duos, bet žodžiu. Ir užaugo dabar jau toks didesnis, jau toks jau nebemažiukas, jau metai ir kažkiek mėnesių. Ir, ir kažkaip pradėjom kalbėti, kad kaip visai norėčiau, nes jis ir paskiepytas, jis, tiesiog turbūt geriausias katinas pasaulyje. Gerai, negaliu geriausias sakyti, nes būna gal geresnių, bet, vien pliusai apie jį. Ir, žodžiu, ir, bandau išnekėti, kažkaip išnekėti, mama, gal pasiėmam, nes ir nemokamai tiesiog mums atiduos, tai, nereiks pinigų mokėti. Nes tada, kai tą mažiuką norėjom pasiimti, ne tą pliką, tai mes tada sumokėjom pinigus ir kai mes atsisakėm, mes tų pinigų atgal negavom, tai jau. Tai, žodžiu, ir sakom, bandžiau kažkaip ją išnekėti. Ir paskui kažkaip pradėjom galvoti apie tai, kokio jinai norėtų kačiuko. Kad ten Meino meškėnas jai labai gražus, ten dar kažkokie plikiai, ten man nepatinka. Bet, žodžiu, bet Meino meškėnas pritariu, nes tikrai gražus. Ir norėtų juodo, ir ten visai, bet sako, pažiūrėsim, bet nepirksiu. Ir ten pradėjome šnekėti, sakau, tai žinai, sakau, aš jau žinau, kur čia galėtumėm pastatyti. Taigi, sakau, jeigu ten įsiprikakuotų, kol būčiau aš mokyklai ir tu darbė, tai ventiliatorių tiesiog grįžusi jungtumėm, ten tualete, aišku, ne virtuviai,
žodžiu. Ir žodžiu, pradėjau šnekėti ir kažkaip Benas irgi įsitraukė, mano brolis. Sako, tai visai irgi norėčiau tokį didelio kačiuko, tokį mielą. Žinot, jis mažiukas, jis ten šneka, žodžiu. Nesuprasit. Sako, kaip tikras ten dar kažką kaip liūtas, nežinau, žodžiu. Nes šiaip Meino meškėnai, kai kurie, tai tikrai būna žiauriai dideli užauga, net už šunis kartais didesni. Ir bet kai kurie ten Meino meškėnai nebūna, kad ten labai dideli būna ir mažesnių. Ir žodžiu, aš kažkaip atsiguliau į lovą, miegoti ir aišku, visą laiką, kai aš turiu eiti miegoti, man visos mintis atsiranda. Ką aš per mamos gimtadienį, ką aš mamai dovanosiu per jos gimtadienį, tada kačiukas prasidėjo. Ir aš jau, žinokit, aš susiplanavau viską, aš jau pradėjau net vaizdus savo darytis galvoj, kai aš turiu tą kačiuką. Ir aš sėdžiu mokykloj, va šiandien, ir aš tokia laiminga, atrodo, lyg aš tą gausiu jau kačiuką, jau aš, žinokit, taip nusiteikiau, kad atrodo, lyg man tikrai jau pirks kačiuką. Nors nepirks. Bent jau kiek žinau, tai nepirks. Ir ir kažkaip sakiau, kad aš šiaip gal tikrai, jeigu galėtumėm kačiuką tą pasimtumėm iš kaimo, tikrai pasimčiau ir viskas būtų gerai. Bet aš manau, gal labiau norėčiau aš kačiuko nuo pat mažens auginti, nes vis tiek, jis nuo pat mažens gyvena su tavim, pripranta prie tavęs. Aišku, ir jisai priprastų, bet vis tiek yra daug fainiau, kai tu matai savo gyvūną, kaip jis auga ir, žinot, vis tiek yra kitaip. Kitoks jausmas. Ir jinai sako, tai va. Bet kame yra esmė didžiausia, jaučiu, kad plaukų žiauriai daug būna. Ir aš, ir dėl to mes norėjom, neimti ten su plaugai to kačiuko paskui. Plikas. Nežinau. Bet, ir aš kažkaip. Aš žinau, kad mano mama pamatys šitą video. Nes jinai žiūri mano kiekvieną video. Shout out, ką aš čia pasakiau. Shout outas to my mom. She's very beautiful lady and I very love you. Gerai, aš biškį paskubu, nes aš jau čia 8 minutės šnekuoju, man dar visą savaitę reiks nufilmuoti. Žodžiu. Ir kame yra esmė, kad aš jo labai noriu ir aš jau atrodo, jaučiuosi, sakau, lyg aš jau turėčiau tą kačiuką, lyg jau tuoj atveš manį. Ir aš jau pradėjau galvoti apie vardus, jau kelis sugalvojau. Ir aš nežinau, ką man daryti. Ir aš žiauriai noriu kačiuko. Ir aš dabar pradėjau sveikti, aš žiauriai noriu kačiuko Meino meškėno rudo. Aš jau suradau nuotrauką, kokią aš norėčiau. Bet aš nežinau kodėl, man tiesiog norisi rudo. Tiesiog rudo, aš nežinau kodėl. Aišku, jeigu ir gaučiau ten pilką arba ten juodą, aš tikrai netiduočiau atgal ir man būtų gerai, man būtų svarbus, kad kačiukas. Bet labiausiai norėčiau rudo. Jeigu tada rudo neišeis, tada arba pilką arba juodą. Bet šiaip labiausiai rudo. Akis tai nesvarbu. Jeigu būtų mėlynos akis. Šiaip tada, jeigu būtų mėlynos akis ir rudas kačiukas, būtų my twin. Tai jo. Bet šiaip, žinai, mama, pasižiūrėk šitą video, gal biškį pagalvok. Gal kažkuriam video jau, žinokit, pradėsiu ir sakysiu, žiūrėkit, ką turiu, kačiuką. Žiauriai būtų fainai. Belia kaip. Gerai, aš baigiu šnekėti, bet jo, tiek norėjau pasakyti. Ir aš nebegaliu, man reikia biologiją išmokti. Jūs žinot, kiek ten klausimų? Aš nežinau. Aš nesuskaičiavau, bet žiauriai daug klausimų biologijos testui. Ir aš nebegaliu. Dar matematiką reikia daryti ir aš nesuprantu, nes dabar mes pradėjom kažkokius tokius. Atsiprašau, aš kozijų, bet nežinau, ar matosi. Kol buvo diskriminantai, tol aš viską supratau. Kai dabar šiti prasidėjo, nebegaliu, tai žodžiu, tai dėl kačiuko tai mokyklų. Visai, žinai, būtų fainai, mama. Tai va, tai susitiksim, jaučiu rytoj, nes aš šiandien nebeturėsiu ką filmuoti. Ir baigiu filmuoti, nes man dar reikia visą savaitę nufilmuoti. Šiandien neapsakoma grožio dangus.
kaip cukraus, vata kokia. Tai kad, žodžiu, šiaip, manau, pasiruošęs biologijos atsiskaitimui, bet tame yra esmė, kad jinai yra iš paskutiniųjų pamokų, ne iš pirmųjų. Būtų buvę gerai, jeigu būtų buvus iš pirmųjų, tai tada atsiskaityčiau ir būtų rami galva. Dabar ne. Nu, žodžiu, tikėkimės bus viskas gerai. Ketvirtadienis dangus toks biškė, nežinau, kažkoks įdomus ir šiandien aš atsiskaitysiu. Ką aš atsiskaitysiu? Fiziką. Tikiuosi, kad pavyks viskas ir mano autobusas jau tuoj atvažiuos. Tai va, bye bye. Atsiskaitėm rusų 10. Labai gerai. Hi guys, tai dabar yra dailė. Bigbekas. Dailės nėra. Aš turėsiu špipą. Ir užpip. Ir vėl turėsi. Aš negaliu su tais ligbekais. Žodžiu, tai dabar... Aš šoksiu toj pro langą. Nieko dabar nebus. Žodžiu, dabar bus dailė. Nebus. Ir po dailės mes eisim į ten kažkokias veiklą, kažkas tokio. Tai žodžiu, praleisim dailę. Labai cool. So, hi guys, šiandien penktadienis pasidarėm slit back. Ir žodžiu, dėl to, nes vakar žiauriai baisiai galva atrodė. Tipo, ne taip žiauriai. Biški, bet šiandien žiauriai. Ir tipo, jeigu po laidais eisiu, So I put it slit back. Yeah. Ir žodžiu, pirma pamoka matematika. Tai gerai, nes atsiskaitysiu iš karto ir bus visą dieną tiesiog netokia stress out. Ir tada vėliau bus 4 pamoka ir 5 lietuvių ir atsiskaitysim lietuvių. Bet taip gavas, kad aš tos knygos neperskaičiau. Pasirodo, ne tą reikia skaityti. Ir bet pusę klasės sakė, norės perrašyti ir mokytas sakė, kaip norėsite, arba šią savaitę arba kitą. Tai jaučiu kitą. Tai gerai, spėsiu perskaityti. Tai va, bye bye. Važiuoju su autobusu. Žiauriai blogai jaučiuosi. Nenakėsiu siaubą. Slick back. No, slick back. No, slick back. Čia mėjos buvo panaudotos putos, kad suslikbekinčiau. Šiandien yra jau šeštadienis ir šiandien nuvažiavom, mama įsikeitė pinigų, nusipirko ten vaistų, man nuo gerklės, ne nuo gerklės, bet nuo kosulio. Aš jau kokį mėnesį nepasveikstu, nu žodžiu. Ir šiandien vakare, nu dabar einam į Petko ten kažko, ir šiandien vakare atvažiuos tėtis, sakė kažką pasišnekėti reiks, kaip tėvui ir dukrai, tai aš nežinau, bet sakė, kad tipo būsiu laiminga, tai gal telefoną gausiu. Jau grįžau. Raudoni žandai dėl to, kad buvau mašinai su broliu ir labai saulė šviečia ir aš tokia nesugau, kad duris atsidaryti. Žodžiu, kuo toliau, to blogiau jaučiuosi. Labai negerai. Kada aš pasveiksiu, aš nežinau. O, dar sloga, tai nebegaliu, kad mano klasiokė Irida, jinai vieną kažkokį per metus suserga. Aš irgi taip noriu. Bet žodžiu, parodysiu, hola. Ten nusipirkom. Aš beveik nebeprakvepuoju. Tai žodžiu, parodysiu pirmą, ką išpirko. Tai dropę nusipirkau. Šįkart mažesnė, nes aš prisimenu per kalėdas nupiešiau, nutapiau. Kalėdišką tokį, tai galvojau, kad baisu reiktų. Tada antrą va tokį nusipirkau. Tokį. Čia yra netikras kraujas ir aš galvoju, kadangi mokykloje galvojom su keliom draugėm nusidažyti, galvoju pasiimsiu, nes vis tiek tipo galvoja, kad aš būčiau, jo sako, kad būtų žiauriai gerai, jeigu aš būčiau pelytė, tipo baisi pelytė, bet aš nenoriu jokia pelytė būti. Šiaip norėčiau vampyrų būti.
Aš anais metais dariausi, bet gal ir šiais metais. Tai jo, jeigu ką pasimsim. Ir tada dar iš Pepko klijų nusipirkau, nes man jau pasibaigė, tai jo. Toliau iš Lidlo aš neėjau, bet mama ten ėjo. Tai žodžiu, nupirko tokių guminukų. Čia yra 4 akys. Ir aš įdėsiu ištai šitą, nes jau tiek liko. Palaukit, aš jums parodyti. Nu, va tiek va liko. Nu, tai beveik jau aš pusę suvalgiau. Tai dabar va čia įdėsim šitų akių. Bet gaila, eiktų savo kaip kvepia, bet gaila, kad tik 4 įdėtos. Bet, nu. Ir kaip tik tilpa, žinokit, jaučiu daugiau ir netilptų. Kaip tik. Jo, nes vos užsidaro, palaukit. Va. Ir toliau dar guminukų nupirkau. Tai tokių. Tai tipo padaryti iš želdibo. Kažkokių tokių tiesiog miksas visokios. Man patinka, kai su tokiais baltais būna. Tai aš iš tikrųjų galvau, kad įdėsiu jums savo reakciją, kai gaunu telefoną, bet tiesiog aš kažkaip maniau, kad gal reakciją pasiliksiu sau, nes tiesiog nenoriu, kad mane kaip ir džedžintų kažkas. Na, aišku, ar taip, kai tu filmuoji vlogus ir dedi YouTube visą laiką kažkam nepatinka, bet tiesiog, nežinau, aš kažkaip šitą norėjau, manau, sau pasilikti, bet, žodžiu, apsiverkiau aš tenais. Jo, labai apsiverkiau, žinokit, aš netikėjau ir pamatysit paskui, kad aš tikrai verkiau iš mano akių, bet jo, aš tiesiog norėjau pasakyti, kad nelabai norėčiau dėti šito video, kur mano yra reakcija, nes, manau, norėčiau šitą savo pasilikti, tai nesupykit, bet jo. Taigi, žodžiu, kaip matėt, gavau telefoną ir dabar mes atidarysim. O Dieve, aš kaip prisimenu, žiūrėdavau tos ten YouTuberius iš kitų šalių, jie ten į Apple Store eidavo ir... O Dieve. Panyšti. Jūs... Čia negali būti, kad čia mano telefonas. Jūs matot kokio gražumo? Nu, daug, eik tu savo, koks šitas, eik tu savo čia dabar. O Dieve, koks gražus. Eik tu savo. Čia yra meno kūrinys. Jūs pažiūrėjau, man dabar baisu, aš dabar ne... Aš laikysiu prie širdies, nešiosiu visur su savimi, aš nepaleisiu iš čia. Žinot, koks dalykas yra? Čia 15 plius. Aš nebeturiu žodžių. Aš galiu čia įjungti. Manau, kad galiu. Va, kad čia įjungti. Šitą jau čia paspausiu. Ne. Čia lipdukas dar bus. Adatėlė. Čia šitas jaučiu galima čia ant šito užsidėti. Eik tu savo, Dieve, bravimus. Galvau, iPhone, jūs neįsivaizduojat. O Dieve. Aš eisiu pirmadienį mokyklą. Nebaigiau sakyti. Žodžiu, aš pirmadienį eisiu mokyklą ir sakysiu, žiūrėkit, ką aš gavau. Nu, aš negaliu, aš netikiu. Eik tu savo. Taigi šiandien mes važiuosim į Megą. Reiks mamai ten kai ko nusipirkti, nes šiandien mano yra mamos gimtadienis. Tai vat, tai žodžiu, susirašėm.
Važiuosi, man reikia telefonui to tokio dalyko nusipirkti. Kaip ten jis vadinas, pamiršau. Ir žodžiu, vakar užsakiau man dėkliuką. Labai fainai, toks gražus labai. Ir... jo. Tada kokia mama sakė, kavinę nueisim, nežinau, pažiūrėsim. Ir galvojam mes Austėją šį mėnesį nuvaryti į tokį... neprisimenu, kaip jinai sakė, kaip vadinasi, bet žodžiu, siaubo tenais kambariai bus 5 ir vienas... parkas ar kažkas tokio. Ir tipo čia naujas atsirado ir aš jau mačiau, nes... vėl užmiršau aš jo vardą. Įmesiu žodžiu, koks čia vardas. Žiūrėjom, aš ir Austėja ir tipo ten žiauri krypį ir žiauri norėtumėm. Ir aš manau, kad tikrai filmuočiau. Ir jo. Bet kadangi jau matėm, tai tipo kaip ir nebus tai baisu. Nors vis tiek bus baisu, aišku. Bet jo, kažkaip. Tai va, tai žodžiu, važiuojam į Meką. Žodžiu, jau grįžau namo seniausiai. Blogai jaučiuos. Bet sakė mama, kad rytoj vis tiek turėsiu eiti į mokyklą, aš nebeprašneku. Nekreipkite dėmesio, aš čia žiūriu televizorių. Tai žodžiu, užsisakėm kiniečių, nes mano brolis pradėjo zyst, kad nori žaislų ir žodžių. Ir nusipirkom tokį pyragaitį. Tai vat. Ai, bet to tą galiuką man pavyko nusipirkti. Dabar kraunasi telefonas. Manau, rytoj tikrai dar neįsiu su telefonu. Tikrai ne. Nu, su tuo telefonu, nes tipo, man dar reikia ten persikelti, o dieve, čia dar daug darbo su tuo telefonu, tai rytoj tikrai neįsiu su juo į mokyklą. Ir šiaip nenorėčiau be dėkliuko neiti su telefonu, nes tiesiog naujas ir nežinau, tipo. Tai jo. Tai jo. Tiek va. Mama nusipirko savo džinsų. Ir jo. Jaučiu čia pabaigsiu, nes nebeturiu ką filmuoti šiandien ir labai aš pavargus. Tai va, tai ačiū, kad žiūrėjote. Kitą video jau filmuosiu su tą kamerą jaučiu, turbūt. Nepamirškite pasubscribinti, palaikinti ir būti pozityvus. O mes susitiksime kitame video. Ciao.